Sveiki, sveikinuosi su jumis iš Rūdiškių. Šiandien sprendžiau savo padaryti tokį kaip iššūkį. Iš Rūdiškių važiuosiu paspirtuku į Varėną. D režimu su paspirtuku esu nuvažiavęs 48 km. Dabar man laukia kažkur 60 km. Planuoju aplankyti objektus, Piliakalnius, prie bažnyčios, patį miestelį. Nežinau, koks mane laukia kelias, ar bus žvyras, ar bus visur pravažiuojama. Tai yra tų nežinomybių ir kas prisideda prie to, kad čia būtų ne tik tai važiavimas, bet ir iššūkis. Biškai yra nežinomybės. Darysiu trumpus video, objektų, vietų, taškelį, kur sustoju. Su Garmin laikrodėmis fiksuosiu atstumą ir tik tai stabdysiu, kai bus poilsis ir maistas. Tai kol kas atsisveikinu ir susitiksim, kai aš būsiu prie kito kokį nors įdomaus objekto. Daug laukti nereikėjo. Čia šalia geležinkelio stoties yra bokštas ir yra toks parkelis. Vasarą visai smagu turbūt pasivaikščioti. Toks nedidelis. Ir yra tokios pramogos. Tokios supynės. Reikės išbandyti. Ir tada keliausiu link bažnyčios. Taip atrodo mano paspirtukas su dviem baterijom, kuriam šiandien reikės su ėjimu pėsčiomis kažkiek. Gal kažkur pavyks pakrauti biškai, kur valgysiu. Ir reikės įveikti 60 km atstumui maždaug. Užsuksiu trumpam į parduotuvę. Panišau šiandien paimti vandens. Paėmiau arbatos, sausainių, bet panišau vandens. Tai aš paplaidyti parduotuvę. Galima apsipirkti. Kainas aš žinau kokias čia, bet kainų ir nelyginsiu. Taip parodysiu iš vidaus kokią parduotuvę. Atvykau jau prie bažnyčios. Čia labai gražus parkelis. Yra toks fontanas. Čia irgi visai įdomu, ypač vaikams. Ir bandysiu užsukti į bažnyčią. Taip, čia tokiam parke šalia palieku paspirtuką ir einu apsižiūrėti bažnyčią. Kiek matau, čia į vidų negalima užeiti, bet pasižiūrėsim. Kaip atrodo šitą bažnyčią. Jinai yra pastatyta 1932 metais. Tai greitai jai bus 100 metų net. Va, tai tokia bažnyčia. Taip atrodo.
istorijos daug nežinau. Ir praeisiu aplink bažnyčią. Jinai 2020 metais buvo remontuota. Metinės. 1908 metais leido statyti šitą bažnyčią, gavo leidimą. Čia galbūt žmogus gyvena, kamera. Yra šalia bažnyčios ir saliukų, kur galima pasidėti. Ir sekantis objektas pagal planą yra piliakalnis. Tai iki kito video, kai būsiu piliakalnyje. Kaip sakiau, darysiu trumpus video vietų, sustosiu, yra gražu, ten apsilankau. Toks stadionas. Vatkamas čia, ten toli yra krepšinė aikštelė, gruntas, kaip matau, naujas, vatkas toks bokštelis yra, o ten pabaigoj daroma kaip treniruoklis. Tai va toks miestelis kaip Rūdiškis turi vat ir stadioną. Žolė tenai, matau, dirbtinė, ir net kamera yra filmuojama. Kas važiuoja tik keliu, mašinų nedaug, oras geras, vėjas pučia, visai smagu. Dabar tos sudės iki Piliakalnio biškai kitoks kelias. Pavadinimas Piliakalnio Поверните направо. Ir liko jau 4 kilometrai. Dabar biškai kelias nepatogus. Bus toks žvyras, žiūrėsim kaip seksis važiuoti. Sekasi važiuoti, kur kietas pagrindas kaip ir normaliai, išskyrus vibraciją, o kur daug smėlio, tai tiesiog paspirtuką ratai skęsta, smėlė buksuoja, tai apie pusę kilometrą reikės praeiti pėsčiomis. Ir planuoju prie Piliakalnio užkasti, pavalgyti. Turiu arbatos, aš gersiu arbatą
ir dar turiu Varškė. Iki Piliakalnio tenko eiti tokiu keliu. Biški, net turbūt ne biški, nepatogu. Važiuoti nelabai. O iki jo dar liko 2,5 kilometro. Žiūrėsim, koks kelias bus toliau. Atgal turbūt vyksiu kitų kelių. Pagaliau išeinu ilgesnį kelią, jau nešiu pėsčiomis, o važiuosiu. Laiko nemažai praėjau, reikės pažiūrėti tarpą, tarp vieno kito video. Ir čia gatvė vadinasi Piliakalnio. O, atėjau iš tenai, kur yra ežeras yra dar. Tai atgal bandysiu kitų kelių važiuoti. Nu, kol kas iki Piliakalnio man iššūkis, sunkiausias tarpas iki šio momento. Atvykau prie Piliakalnio ir dabar parodysiu, kaip atrodo vaizdas iš Piliakalnio. Šią teritoriją buvo prieš tai, kad išsinuomota, o čia, kad toliau važiuoti, stovyklauti ir kurti laužus draudžiama. Nu ir dabar nueisim, pasikelsim į Piliakalnį. Čia taip visai vadinasi Žuklijų Piliakalnis su gyvenviete. Einam, pažiūrėsim. Biškai kas. Čia ne šiukšlės. Čia kažkas buvo ir gal nuėjo irgi Piliakalnį. Kol kas planuoju eiti į paspėtuką, bet gal reikės paimti. Va, čia toks informacinis stendas. Galėsite sustabdyti video, ką žiūrės, ir paskaityti. Nu, dabar keliamės į viršų. Čia matyt nesenai remontuota. Labai švaru, gražu, nudažyta nesenai. Net jaučiasi kvapas dažų. Gal kažkas ieškos vietos netoli Vilniaus, tarkim 100 metrų, 100 kilometrų atstumą, jau galės gal ir čia atvykti.
vietos. Biškai užkasti. Važiuoti toliau. Tai va, tai kol kas tiek. Ir sekantis objektas bus arba prie šito ežero kitoj pusėje poilsiavietė. Arba jau toliau važiuosiu link Varėnos ir žiūrėsiu, dėliosiu biškį maršrutą. Nes laikas dėl kelio per Žvyrą, einant pėsčiomis, prailgo. Ir galbūt reikės derintis, kad spėti į traukinį. Nes atgal grįšiu iš Varėnos su traukiniu. Gal kažkam įdomu, galės prisijungti, planuoju tokias keliones pažintinės daryti dažniau. Važiuojant link Tanuškės, biškį laikrodį pamiršau paspausti. Pusę kilometrų nefiksavau su laikrodėmis. Ir va, užsukau čia Grendavės kaimas. Kažkoks yra. Čia va yra gražių vietų, va. Staliukas, pavėsinė. Vėliavėlė yra. Čia kažkokių darbelių. Ne, čia elektra yra. Ten krepšinio aikštelė yra. Du suoliukai. Tiksliau ne aikštelė, krepšys vienas. Ir ten yra tualetas yra tenai. Va, vokiečių karių kapai tenai ir žudikai yra. Tai va, yra ir po kelių keliaujant gražių vietų. Dabar va ką valgiau, išnesiu čia į šiukšliadėžę. Čia gal niekas nesupyks. Nu va, ir keliausiu toliau. Kažkur liko man apie 5 kilometrus. Važiavau į Onuškis, čia prie bažnyčio. Ir vat tenai kažkas numatyta, kažkas turbūt vyks. Biškį prasėsim, pažiūrėsim, ar galima užeiti į bažnyčios teritoriją. Jau matau, kad galima. O ten kažkoks koncertas vyksta. Bet pradžioje aplink bažnyčią. Gal aplink neįsiu, šiaip čia nelabai ką įdomaus. Į vidų, matau, čia užeiti nepavyks. Kažkas reikia kažkoks bokštelis.
Pažiūrėsim, ar bažnyčia atrakinta. Tikriausiai užrakinta. Tai tada eisim. Pažiūrėsim, kas ten vyksta. Šiandien Liepos 6. Pas mus šventė. Vėliavėlės kaba.